Bičiuliai, vasara ne tik ant mūsų nosės, bet ir ant mūsų augintinių šunų. Šiandien parodysiu jums, kaip pasigaminti fantastiškus ledus, kuriuos galėsite suvalgyti, tiksliau jūsų šuo galės suvalgyti iki paskutinio galiuko. Trys viename ledai vadinasi graužti, čiulpti ir laižyti. Ir pradėkime nuo turbūt įdaro. Įdarui aš naudosiu uogas. Visi dauguma šunų mėgsta uogas, tai naudosiu avietės ir šilaugės, galite naudoti ir braškės, nes jų dabar vis daugiau ir daugiau yra. Galite naudoti ir kitas uogas, būtinai pasitarkite su savo šunų gydytoju. O kodėl dedu šilaugės, ne šilaugiuose, gausiu vitamino K, kuris reikalingas šunų kaulam. O avietės, kaip žinot, jos truputį yra su rūgštele, tai nėra tiek daug cukraus ir daug antioksidantų. Ir ypatingai tinka vyresniems šunims. Aš aviečių dar įdėsiu į pačius ledus, kad būtų gabaliukai ir šiek tiek sutrinsiu. Bet kadangi dėsiu šilaugės, tai jos nudažys visą tą masę ir ledai bus tokios gražios spalvos. Taip pat kokosų pienas, tenkitės jį rinktis kuo riebesnį, bet vėlgi nepadauginkit. Jeigu kokosų pieno neturite, galite keisti augalinių, pavyzdžiui, migdolų pienų, bet pažiūrėkite, kad nebūtų jokiais būdais cukraus jame. Ir kokosų pienas, kaip netikėta, bet sumažina virusų ir bakterijų skaičių būtent jūsų augintinio burnoje. Tai pilu. Ir dar vienas ingredientas, kuris kvepės būtent vištieną ir tunu, tai yra tokios čiūros. Jeigu jūs kartais turite sumaitinti šuniui ar vitaminą, ar kažkokį maisto papildą ir jis nevalgo, tai galite sumaišyti va, su tokiom čiūrom, kurios gaminamos iš vištienos ir 100% laukinio tuno. Ir to pasekoje jūsų šuo tikrai labai labai skaniai suvalgys, čia kaip koks narkotiko šuniui. Taip, tai dėsime tų dvi čiūras. Galima vienas sluoksnį jų padaryti tiesiog ant viršaus, bet aš jį maišysiu į bendrą, kad viskas skaniai kvėpėtų. Būtent ne kokoso pienu, o čiūromis. Taip, ir virtuvinis smulkintuvas, viską sumalame iki vientisos gražios masės. Dabar indeliai, tikrai turite prisipirkę įvairiausių indelių ledam, esate nekartą jau gaminę, jeigu tokių indelių neturite, nieko tokio galite dėti tiesiog į podelį arba indelį plastikinį nuo, pavyzdžiui, jogurto, arba bet kur kitur, iš kurio galima būtų pato lengvai išimti, arba plastikinis kažkoks tai podelis gal yra, tik stengiatės panaudoti tai, ką jau turite, kad nereikėtų papildomai pirkti. Tai dedame truputį įdaro, tada dedu aviečių, padarom tokį sluoksnį, dar truputį šilaugiu, tenkitės, kad prie krašto būtų, nes tada labai gražiai atrodys. Aišku, tas grožis yra labiau reikalingas mum, ne mūsų šunim, o šunim nauda ir skonis. Čia dar ir kiekvieną. Truputį galite paspausti, kad jokiais būdais neliktų jokio oro tarpo. Nes tada ledai sulūš tiesiog per pusę. Taip, ir tada pilame likusią masę. Ir ne iki pat viršaus, todėl kad dar dėsim ypatingą skanėstą pagaliuką, kurį galima laižyti, ramtyti, uostyti. Štai, pažiūrėkit, kaip gražiai jau atrodo. Atrodo, patiem galima būtų suvalgyti, pasakysiu, kuo kvepia. Labiau kvepia, žinokit, uogomis, bet tas būtent čiūros inkliuzas padarys tai, kad šuo taip norės laižyti ir laižyti. Taip, dabar turiu tris skanėstus, nepamirškit, kad tai yra visiškai natūralūs skanėstai. Čia aš turiu džiovintą triušių odą, tai vat yra tokie pagaliukai, iš kurių galima irgi padaryti apačią ledam. Taip pat gali būti jau naudojau, atsimenat, tą dariau čiulpinuką ant pagaliuko, ant, ne pagaliuko, ant jaučio pienio. Taip pat galima naudoti nuostabius dalykus, tai yra kojelę vištos, džiovinta. Ir čia pas mane yra džiovinti eriukų žarnokai, kurie labiausiai dvokia, bet labiausiai, aišku, šunim irgi patinka. Tai juos irgi dėsim, jie tokie yra ploni. Tai jeigu nedideli ledai, tai galite, aišku, yra ir didesnių tokių žarnokai, žinot. Va, yra ir va tokio dydžio žarnokas.
Bet ką jums turėčiau pasakyti, kad nepamirškite, jeigu duodate tokius natūralius, 100% natūralius, be dažiklių, be kvapiklių, be nieko, būtent skanėstus, tai mažinkite tiesiog kiekį maisto. Todėl, kad tai yra irgi ne tik skanėstas, bet ir maistas. Ir dabar kiekvieną va čia įdėsiu vieną. Kodėl aš dėjau ten truputį uogų? Todėl, kad į uogą lengvai dar įsismeigia ir stabiliau stovi tiesiog. Antras pagaliukas. Dar vieną tokią. Ir, nu aišku, labai gražu. Vištos koja. Viskas. Ir taip mes statome į šaldymo kamerą keliom valandom. Ir po kelių valandų galėsime traukti ir vaišinti mūsų svečią Hadi. Bičiuliai, štai kaip atrodo sustingę, pažiūrėkite. Tik pažiūrėkite, man atrodo, kiekvieną šuns svajonę gauti tokį ledą. Hadžiui duosiu visus tris ir pažiūrėsime, kurio jis labiau norės. Ar su vištos kojelė, ar su triušio oda, štai tokį. Labiausiai ledus turbūt panašus šitas ledinukas. Ir trečias yra su žarnokais. Tai dedu visus tris. Ir mano mielas draugė, pats geriausias degustatoriau, pirmin ir išsirink savo mėgstamiausią. Bičiuliai, ar jums įdomu, kokįgi išrinks ledą jūsų šuo? Būtinai, būtinai pagaminkit, turėkite šaliutuvę ir nudžiuginkite tiek savus, tiek savo draugų šunis. Mylėkime, būkime mylimi ir nepamirškite au au kiekvieną penktadienį pasimatyti mano laidoje. Bet būtinai pasitarkite su savo būtent gydytoju, šunų gydytoju. Būtinai pasitarkite su savo šunų gydytoju. Tai kaulai bus stipresni. Ir vaišinti mūsų svečią, pavaišinti savo, o gal kaimyno, nuneškite, o gal savo artimų,